talentų televizijos projekto antrosios vietos nugalėtojas Paulius Šinkūnas šiais metais subūrė jaunų, talentingų, šokio ištroškusių žmonių ir labai garsių žmonių. Ir bus daugiausiai scenoje. Kolektyva Show Dance, kurie treniravosi, tiesa, dar neilgai, ir tai yra jų pirmasis oficialus ir didelis pasirodymas. Palaikykime juos ir yes, šokio ateitis. Your man don't lie, I promise to give the candle fire. Fuck what they say, but a man don't cry.